O dabar Lietkabelis turi laiko atsakymui. Gintaras Leonavičius, vieną sekundę. Gintaras Leonavičius iš trijų taškų zonos yra! Yra! Štai toks finišas! 77-75. Fantastiškas ketvirtfinalio startas. Ir tiesiog užuojauta Vytautui. Na, Virginijus Šeškus dabar yra nelaimingiausias žmogus žemėje. 4 sekundės skiria atakos ir kėlinio laiką. Tamulis iš toli. Pataiko Justas Tamulis tritaškį. Ir koks svarbus Justo Tamulio metimas. Vos 2 taškus prieš tai buvo pelnęs Justas Tamulis.